Ponia Melnikaitė, parašyk tu man patį ilgą ir patį gražų žodį. Gerai, ponia mokytojau, aš parašysiu patį ilgą ir patį gražų žodį. A, tai namelis su langeliu. Z, tai tokia gyvatukė susirangiusi. B, tai ristainiuks. Šaunios raidukės, kokios didelės, stambios, pačios rinktinės, geriausios veislės. O koks čia pas tave ponas? Mokytojas. Aha, o čia kas toks? Tai aš. A, tai gražuolė. Senelė, aš noriu tikrąją mokyklą. Palauk, palauk, tavo tėvas jums pelningiau verstis, tu ir stosi mokyklon. Šitas jau girdėjau ir pernai, ir užpernai. Kokia tu nekantri, aš tau pasiaksiu pasaką. Nauja, seneli Petrai. Taip, nauja. Liaukis dirzusi, o taip praleisi pro ausis, kas įdomiausia. Tai buvo seniai, seniai, kada pas mus Lietuvoj ežerai plaukiojo va padangėmis kaip debesis, o ant žemės leidusi būtinai prireikus. Tada susitiko artojas vilka. Paaugus, a? Nepastebimai laikas lenka. Marytė, a? Nori mokyklon? Mokyklon? Taip. Mama, ar tai tikrai? Tikrai. Mokyklon, mokyklon! Seneli Petrai, seneli Petrai! Oi, kaip tie batukai girgžda. Oi, kaip tie batukai girgžda. Mokykis gerai. Kad tave, argi čia manoje dukra šioji panelė naujais batukais. Ai, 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 ai. Na, eik. Mama, ir aš noriu mokyklą. Mama, ir aš noriu mokyklą, kad batukai girgždėtų. Naujokė, prieik arčiau, mergaitė. Kuo tu vardu? Marytė. O pavardė? Melnikaitė. Eime. Sėskis su mažaisiais. Elena, parodyk naujokį, kaip prašyti. Sėskis. Žiūrėk, A didžioji, A mažoji, rašyk. O kuo tu vardu? Elena, tavo vardas? Marytė. Ir sutvėri viešpats Dievas žmogų, mano vaikai, pagal savojį vaizdą. Ir nenukris nei vienas plaukas žmogui nuo galvos, be Dievo valios. Mes visi Dievui lygus. Jūs paaugot daugiau vaikai. Ir šiemet aš būsiu jau reiklesnis. Regina, papasakok apie Lietuvos kunigaikščius. Ach, didysis Lietuvos kunigaikščius buvo, ponė mokytojau, mano pusėserė išteka. Ir aš toliau pamokos neišmokau. O tu, Marytė? Aš moku
Apie Gražiną. Galiu, ponia mokytojau? Na, papasakok. Jūs vyras, valdovas Liutauras. Riteriai juoda geležimi šarvuoti, puolė mūsų Lietuvą. Ir ėmė deginti, žudyti. Ir nebuvo, kas įsakytų pusti trimitus, kad lietuvių tauta sukiltų prieš juodosius riterius kryžiočius. Tai turėjo padaryti Liutauras. Jis buvo bailys ir rengėsi išduot. Jis pasislėpė pilį ir susimokė su vokiečiais. Taip, taip, Marytė. Tada Gražina. Velkasi valdovo šarbus, užsideda jo šalmą ir nujaujusi laukais, stojo prie vėliavos vadovauti pulkam. Čia jį pasakė, vokietis lietuvis, ugnis ir vanduo, kiekvieną žarį geriau imti išdrįstų, nei vokiečių ranką arba jų draugystę. Ir nuvedė pulkus kovon. Ir niekas nepažino, kad tai buvo Gražina? Ne, niekas. Ir tik tai, kada mirštamai sužeista, ji nukrito nuo žirgo, kariai pakėlė šalmą ir visi pamatė, kad tai buvo Gražina. Tu puikiai pasakoji, Marytė. Kasgi tave šito išmokė? Ogi man daug ko papasakojo senelis Petras. O Eles aš įsidėmėjau. Tu nežinai, tai aprašė didysis Adomas Mickevičius. Ne, nežinau. Mickevičius. Jis gyveno prieš šimtmetį. Dar kada buvau studentas, aplankiau Vilnių ir tas vietas, kur yra buvęs Mickevičius. Dabar Vilnius ne mūsų. Mūsų užpuolė ir pagrobė iš mūsų Vilnių. Kaip aš atsakiau pamoką? Puikiai, puikiai. Tu žinai, aš visą liepsnojau, kai tu pasakojai apie Gražiną. Tu padėsi spręsti uždavinį. Būtinai. Mama, aš nenoriu eiti, piemenauti. Sako. Gana verkti. Nežliumb, kvitai. Sugalvok, ką nors, tėvė. Kas daryti? Kas daryti, matai, mano brūžiklių niekam nereikia? Sarasuose. To nutilki. Nutilk, kvitai. Mama, aš nenoriu eiti piemenauti. Gaspadoris mane muš. Šeina, Marytė, vėl susirasti darbą. Gaila, mergaitis. Mokytai sako, jį gerai mokosi. Na, kas tik to, kad gerai mokosi? O visi kiti? Visiem kitiem irgi padu. Reikia su ją pakalbėti šiandien. Ką tamsta norėjai sakyti? Ką norėjai pasakyti, Matyte? Aš, Marytė, dėl mokyklos. Ką dėl mokyklos? Sunku mums, matai pati, sunku mums gyventi. Na, tegu taip. Tegu. O aš vis tiek mokysiuos. Aš galiu ir badauti, girdite? Aš kieme klonė galiu gyventi, o vis tiek mokysiuos. Aš noriu žmogumi būti. Na ko tu? Na ko tu taip įsikarščiavai? Liaukis, bėk rytoj mokyklon kaip bėgus. Kaip nors išsisuksime. Na, motin, teks eiti ieškoti uždarbių į kitą miestą. Neverk, Vytai, neverk. Aš jau nebeisiu mokyklon. Aš žinau, kad man reikia ieškotis darbo. Ne, ne, tu turi mokytis. Tu būtinai turi mokytis. Na, kur dėtis? Kur dėtis, Elena? Man labai gaila skirti su mokykla.
Žinai ką? Eik pas tėvą Steponą. Jis geras, jis turi tau padėti, jis būtinai turi tau padėti. Elena, su doktuvės. Tai policijos viršininkas tuokėsi. Žiūrėk, Regina, kaip pasipuošus. Ir kazaniukas. Žinau, tavo tyra skamba į balsą chore. Na, kuo tau, dukrelė? Aš norėjau paklausti, tamsta pasakoji mokykloj, kad žmonės dievus sutverti lygus. Aš norėjau paklausti, ar tai tiesa? Gal tai tik tai pasakojama? Ką tu, mergelė? Tavo žodžiai rūstybės ir įtužimo pakurstomi. Jei dievui mes visi lygus, ko aš nelygi Reginai? Kodėl aš metus į mokyklą turiu eiti ganyti bandus? Argi čia lygybė? Būk kantri, kūdiki. Ir viešpats tau padės. Bet aš taip noriu mokytis. Aš tiek knygų šią žiemą perskaičiau ir eilėraščių išmokau. Vaikų, tave įpiršiu jauną turtingą policijos viršininkų šeimą. Kambarinė tarnaitė. Darbuokis ir melskis, kad viešpats Dievas atleistų tau nusidėjusiai dėl savo silpnybės ir neišmintingumo. Ne, aš jiems netarnausiu. Nieko, mergužė, greitai priprasi. Janytė, kas jis toks? Tai Liudas, mūsų mechanikas, jį neseniai paleido iš kalėjimo. Pagavo vagiant. Ei, Liudai, kasgi ten darosi mieste? Sako, Hitleris iš mūsų Klaipėdos reikalaujas. Klaipėdos? Tai va, kodėl nuo pat ryto prie pašto būrė žmonių sujudę. Atsimenat, prezidentas mus lankė, Smetona. Jis mums sakė, kad mūsų nepirštų niekas nepalies. Smetona? Ponas Smetona su Hitleriu iš vieno dubens barščius srebė. Ko čia mums bijoti, juk mus pati Anglija užstos. Anglija? Taip manai? Yra tik viena valstybė, kuri tam Hitleriui dantis išlups. Ta Smetona veikiau liežuvį prarys, nei rusus pagalbos paprašys. Čia taip linksminatės. Prato tarp panų spradų sėdėt. Žiopsot. Mano duona eist. O čia viskas griūva. Jėzus Marija. Klaipėda. Klaipėda. Viską vėliop. Išviniot. Naujai perviniot. Jėzus Marija. Verčia perviniot. Kas mums už tai užmokės? Taip, kas mums už tą darbą užmokės? Tamsi ir rūsti ši diena išaušo Lietuvai. Dabar, šią minutę, fašistų gaujos kaukdamos žengė į mūsų Klaipėdą. Vakar Smetona atidavė Vilnių. Mūsų tėvinės širdį. Šiandien Klaipėda. Vienintelį uostą. Plaučius, kuriais mes alsuojame. O rytoj paslaugiai atkels Hitleriui vartus Lietuvon. Aha, va matote.
Aš jums aiškinau, aiškinau, koks paukštis tas smetona. Vokiečiai ateis. Ar panorės tavo? Arba tavo rankos dirbti vokiečiams? Ne. Jėzus Marija. Ne ir ne, šaukia mūsų širdys. Šaukia visam pasauliui. Tegu kiekvienas. Ir visus lietuviais. Ir visi lietuviai. Te pagalvoja, kas gali mūsų tėvynę išgelbėti? Kurgi yra kelias lietuvių tautai? Kiekvienas pagalvokit, kur turi žengti mūsų tėvynį? Taip, Tarybų sąjunga gražino senąjį Vilnių Lietuvai. Tai faktas. Faktas. Apvaizdą pateikė mums klausimą. Ar mums dėti su vokiečiais, ar su komunistais? Viešpatė, kaip tamsta gali taip šaltai apie tai kalbėti? Lygta tai būtų persisti nuo vienos sofos ant kitos. Jau šitai neišvengiama. Lai Hitleris, lai turkai, lai pat šetonas, kad tik ne komunistai. Kitaip, Lietuva man ne Lietuva ir Vilnius ne Vilnius. Kaip tamsta gali taip kalbėti? Kaip tamsta gali taip kalbėti, ponė Drink? Lietuva turi būti tokia, kokia man patinka, ponas mokytojau. Kai Smetona susitars su Hitleriu, aš pirmas sušūksiu. Valio! Ir tamstui išpirksiu iškilmingas mišes. Aš su tamsta visai sutinku, tik nereikia apie tai šūkaut. Su minia reikia pasaulietiškai tariant flirtuoti, o paskui pastatyti ją prišvykusį faktą. Per sekmadienį pamokslas reikia kalbėti ir prieš vokiečius, ir prieš bolševikus. Paskui reikia nutilti prieš vokiečius ir kalbėti tik prieš bolševikus. Tik jūs žiūrėkit, tik pažiūrėkit, ten ir šitas vidas eina va taip va. Pone mokytojau, ten šita melnikai? 20 metų gyvenom be Vilniaus ir dar galėjom be jo gyventi. Ne, ne. 20 metų mokiau vaikus, kad diena, kai Vilnius vėl atiteks Lietuvai, bus žymiausia gyvenimo diena. Mama, vilksiu savo drabužius, galiu? Nesupykinyti, įmu tavo gintarus. Kur tu taip susiruošiai? Pasipuošiai? Mes susitarėme iki Vilnių, tėtė. Ir aš, ir Elena, ir Justas. Kai aš tave pirmą kartą pamačiau, tu buvai su tais rūbais. Atmeni. Yeah.
mūsų Vilnius. LDSR aukščiausiosios tarybos šis aktas duotas valstiečiams Cvirkienei Barborai ir Cvirkai Juozui dėl to, kad jiems ir jų šeimai perleista neribotam laikui žemė 10 hektarų ploto. Išskirta iš žemės piliečio Kazėno Jurgio Naurodų kaime. Hei, Jonai, greičiau eime. Draugas pirmininkas, aš pas jūs. A, senelis Petras. Ar nepatenkintas žeme? Žeme tai patenkintas, bet man reikia girdėti tavo žodį. Juk tu partija, tu sekretorius, apkomas. Žiūrėk, ar tas popierius tvirtas? Tvirtas. Ką tarybinė valdžia davė, tas tvirta? Taip, aš žinau, bet jie antspaudas, antspaudas. O ką antspaudas? Aš visą naktį nemigau iš nerimo. Štai antspaudas, viskas tvarkoj? Tu tik pažiūrėk, koks jie antspaudas, vos matyti. Bakas, tu paprašyk draugą Džiugą, juk jis žemės komisijos pirmininkas. Jis tau padės antspaudą tvirtesnį. Draugas pirmininkė, spūstelk man tvirtesnį. Ką su tavim daryti, senelį Petrai? Tenka pridėti. O. Va. Na dabar, tai bent ant spaudą suprantu. Pažiūrėk, Marytė, kokie jėvai, a? Varpos kaip gintaro veriniai. Būdavo visada džiaugiuos svetimų derliau. Ir netikėjau, kad teks džiaugtis savojų. Tai bent pyragų bus. Ir tave pavaišinsiu, Marytė. Ateisi viešėti į naujus namus. Būtinai, senelį Petrai. Tu man kaip giminė. Hei, Jonai, kaip tau sekas? Greitai kultūrė. Thank you.
O kaip tu gyveni, Marytė? Girdėjau, baltame laukė gana juodas avis. Taip, mokau, senelį Petrai. Aha, kodį tu nori tapti mano piminėlę? Ko? Nebloga būtų tapti gydytoja. Juk padėkotų man motina, pagydžius jo sūnų. Juk verta dėl to gyventi. Aš manau, kad verta. O ir be to, pažiūrėk, kokį dviejų aukštų namų pasistatė mūsų daktaras. Na, senelį Petrai, aš būsiu daktaru, kurs pinigų neima. O ar yra pasaulyje tokių daktarų? Bet truputėlį, tai tu imsi. Tarybų žemė ir tokių. Liaudis darė man mokslą, liaudžiai aš ir gražinu. Juk ne tavo pačios tokie žodžiai sugalvota. Taip, tiesa, senelį Petrai. Šit, pažiūrėk. Vakar pasiėmiau. Tai reiškia, kad jie tave galutinai priėmė į savo draugiją, taip? Taip. Į komunistinio jaunimo sąjungą. Na tai aš taip ir sumojau. Tad laikykis savųjų ratelių, siek, kas tau priklauso. Aš tikiu, kad tu tapsi gydytoja. Na, gal aš nepanorėsiu tapti gydytoja. O va, be kita ko, senelį Petrai, aš norėjau senai tavęs paklausti. Kaip patiks tau šis eilėraštis? Kaip sakalas iškilt norėčiau aš aukštai. Kaip gintaras nugrims į jūrų dugną. Aš manu Lietuvą save, nunai skiriu vien tau. Mano šalyje, skaisti ir mylima kaip saulė. Kieno taip sudėta? Nesvarbu, viena mergaitė. Užsimanysiu tai parašyti kaip Salomėja Nėris. O gal man į lakūnus eiti, a? Mikai, žiūrėk lėktuvai. Lėsis mūsų ašarus ir kraujas. O Lietuva, Dieve, kur tavo teisybė? Ne, mes dabar kitokie. Teisingai, dukrel, teisingai iškeliauk. Ir mes įkandin tavęs.
Sodinti už džiugai. Klausau, taip, sėskite, draugai. Taip, vėdėm. Ačiū, taip, taip, nesigrūsite. Lėktuvai! Sodinti vaikus į mašinas! Neškit sužinti tame pus tilto. Neškit sužinti tame pus tilto. Vandens prie tilto. Neškit tilto. Pusauk išsinti tilto. Vargai, Elena, duok aš panešiu. Ne, aš pati. Eime, Elena.
drąsiau, drąsiau. Nebijok. Pradėk skubiau. Eime. Nutrauktų. O aš ničinieko nebijau, dėdė Antanai. Tu pažiūrėk, 300 tūkstančių fricų sučiupta. 300 tūkstančių. Tu tik pažiūrėk, poniau, kas čia parašyta. Pažiūrėk. Komendantūros komanda stovi pasiruošus. Reikia pranešti. Gerai. Lietuviai ir lietuvaitės. Būsti patikrinami ir atrenkami darbams į Vokietiją. Tėtė! Avance! Avance!
aš vėl ką nors pripainiosiu. Negaliu užmigti. Aš taip pat. Elena, kalbėkime apie gyvenimą. Kągi mes dabar veiktume, jei nebūtų vokiečių? Kogi tu norėtum? A? O, aš tiek noriu, kad surašytum visą sąrašą, jei nieko nepraleistų. O tu? Aš noriu viską žinot ir matyti. Pasakoja mūsų sąjungui augančios tikros palmės. Pačiame pajūryje. O šiaurės jūroj pilna banginių. Žinote, mergaitės, kai aš atsimenu, ką turėjau gyvenime,
Man rūdusi, kad aš gyvenau ankštame kambarį su mažyčių langeliu. Matai, kaip klydo tie mūsų mokytojai, kurie mūsų visus mokė, kad tik tai Lietuva, tai tėvynė. Argi aš imiau mažiau mylėti savąją Lietuvą, dėl to, kad mūsų tėvynė tapo tokia milžiniška, didžiulė. Tai manoji, manoji Lietuva. Kur mes skrendam? Ties Trakais. Štai kaip tu išskridai nuo savo Archangelsko, draugė Belovai. Pasiruoškit šaukt. Matai laužai? Matai? Taip, taip, laužai. Vasia, našau. Svetimą pavardę. Ona Kosaitė. Registrų šiame Rudiona Kosaitė. Gyvorinė Zarasai. Gimė Zarasuose. Lietuvaitė. Plaukai šviesus. Akis žydros. Gerai. Tu eisi į Zarasus. Gimta į miestą. Į Zarasus? Dėl to ir parinkome tave, Vendikaitė. Ten surasi radistą. Mes nežinom, kas jį slepia. Supratai? Taip. Liudui pasakyk, yra sužeistų, reikia žmonių, laukiam. Na, eik pasiruošk. Štai, paimk. Keliais eik su skarele, o beretę neškis kišeniai. Kada aš galėčiau eiti su tavim drauge? Atjojai, žiūrėk, Mikai,
Matai, koks vamzdelis. Štai tau instrumentas. Imk, ganyk savo galvijus. Na tai puikiai tu groji. Na tai šauniai tu groji, Mikas. Tu mano. Kokiu tu beturis galvijų? Ogi čia ir žirgas besos. Tai ką, ar to jie žadi būti? Parsiu. O kas tavo vamzdelį išdrožė? Aš pats. Pats? Tai tu vienas šeimininkauji čia? Ar tavo senelio namie nėra? Na, kutily. Na, kas čia dar gyvena? Sakyk, skubiai. Aš. O dar kas? Senelis. O dar? Katė. O dar kas? Daugiau nieko. Niekas? Šuva. Žalčiukas. Skauda. Tu jam pasakėjai? Nieko, dievaži, nieko nesakiau. Tu puikus berniukas. Mikas. Mikas. Jis tikrai nieko nepasakė. Važiuojam, kračiau važiuojam. Vykstam, vykstam, kol nevėlu. Žinau. Petras paslėpė į pas Antaną. Kai vokiečiai ėmė ostinėti Antaną, tai šis nugabeno į pas kažkokį kaimyną. Visas valsčius jis slapsto, bet niekas nežino, kur jis dabar. Teks ieškojimus pradėti iš naujo. Aš visuomet sakiau, kada mūsų žmonės jums gudrauti, tai jų nei velnės negalės apgauti. Tu atsikvėpk, o nakčia eisi pas senelį Petrą. Gal kartais jis ir žino. Dar Aleksas prašė pasakyti, pas mūsų yra sužeistų. Reikalingi geri žmonės. Daug yra gerų žmonių. Eikim. Aš pirmą kartą šiemet valgysiu prie dengto stalo iš lėkščių. Valgyk į sveikatą.
Patirtis vokiškiesiems okupantams. Dėmesio, dėmesio. Maskva. Kaštan. Tai aš, Marytė. Marytė? Kokia Marytė? Pakartok dar kartą. Nejaugi tu užmiršai savo piemenaitį, senelį Petrai. Oi, Marytė, nejaugi Marytė. Tikrai Marytė. Oi, neveltui trečią naktį vis sapnojo avelę. Stovi ir bliauna prašosi lesi vartus. Čia kitų nėra. Ne, ne, tik aš. Ir mažasis Mikas mėga už pečkį. Senelį Petrai, tau tiesą pasakysiu. Mums vieną žmogų surasti reikia. Kokio žmogaus? Kuris slaptėsi pas jūs. Na ką tu, ką tu, ką tu? Aš privalau nugabenti jį, kur reikia. Ach, taip. O kokie savis dabar tu ganai, Marytė? Vilkus, o ne vis, senelį Petrai. Automatu. Matau, tu nepasikeitei, Marytė. Tai kągi, partizanauji, taip? Na, tai aš turiu vieną mintį, kur gali būti tas tavo berniokas. Apnakvinau kaimyną. Klausim jie į žmūnų. He, he, Vasia. Karui pasibaigus, visą valščių teks kviesti viešėti. O senis Petras, geriausias draugas. Marytė, pasirink vyrų žygiui. Jie liks su tavim, turės lydėti pirmąją grupę. Gerai, Jonas? Tu manimi. Gerai, Marytė. Marytė, Marytė, jei tu manęs nepaimsi, galas mūsų draugystėj. Na gerai, gerai. Marytė, porai žodžių. Na, kas buvo, tai žinoma, buvo. Tu užmiršk apie tai. Paimk mane su savim. Manęs neskriaus. O jei ten ir vėl teks persikelti? Nu, aš išmoksiu plaukti. Aš tau duodu garbės žodį. Paimk. Na gerai. Dėkoju. Metas. Linkiu tavo pasisekimo. Būk atsargiai. Žygiuojame, draugai. Iki greito pasimatymo. Geroji Marytė. Laimingai. Aš vadinus Vilov Vasilijai. Sklandaus kelio. Elena. Kaip tu? Gražumas. Birutė, pažiūrėk, kas ten tokio. Na kas? Skrenda. Skrenda lėktuvai. Na kas? Dekit signalinės ugnis. Dekit signalinės ugnis. Dekit.
daryti? Algirdai. Tik tu greičiau pasveik. Dėkoju. Kai grįš Marytė, bučiuokite mus. Rytoj dauštant, pirmoji grupė susirinks prie senojo malūno. Juk jūs žinote, kur jis. Aš vesiu jūs į mūsų miškus. O dabar aš noriu su jumis visais tiesiog susipažinti. Verutė Andrikonytė. Aš tarnavau vokiečių aerodrome. Valgykloje buvau padavėja. Priklus buvo mano tenai darbas. Aš turėjau nešioti ir nešioti lėkštes vokiečių lakūnams. O reikėjo tvirtai atsiminti, kiek vokiečių lėktuvų atskrido ir kiek išskrido. O kai aerodromas subombavo, teko pabėgti. Jį teikdavo labai vertingų žinių. Kazi Žukauskas. Visa jo šeima sušaudyta. Na kągi man papasakot. Esu patiesis keletą vokiečių. Nu štai ir visa. Justas Mikėnas. Justas Mikėnas. Justo pavardę teks išbraukti. Kaip tad? Justa? Taip. Aš buvau pasipati, išsakėsi narys palaukti. Jenyti, ne, Jenyti, tu supainiuji. Te laukia. Mums tokie nėra reikalingi. Teisingai. Justas, su kuriuo aš mokiaus, kurį pažįstu 10 metų. Ne, negali būti. Aš nenoriu to patikėti. Jau tik tai nesmerktų manęs. Tu suprask. Justai, mielas, aš nebepažįstu tavęs. Gal tu nesveikas? Suprask. Kad žmonės kraujo kainą suieškojo tau ginklą ir patikimai jį tau teikia. O tu sakai, aš dar palauksiu. Aš ateisiu pas jūs. Tik dabar negaliu. Tai ne dėl savęs. O tai dėl ko? Aš turiu žmoną. Tik pusį metų. Jie visai dar jaunutį mergaitį. Negaliu palikti jos vienos. Tu neteisus, Justai. Dabar sprendžiamas tavo likimas. Ateis pergalį ir tau nebegrįš šitą minutį. Buvai mano draugas, kūdikystės metais. Aš norėjau tau padėti, štai dėl ko atėjau. Mes žmonių neprikalbinėjom. Mes renkamės geriausius, lik sveikas. Paklausyk, Marytė. Aš neturiu laiko tavęs klausyti. Tu lietuvi, tu sutinki būti žmona bailio. Tu atėjai, Justai. Taip, atėjau. Draugė su žmona. Mes atėjome.
Imk savo automatą. Granatą. Sveika. Sveika, Marilė. Aš jaučiuosi taip, kad į svetimų miestų grįžtame tėviškin. Kaip čia gražu. Oras puikus. Būsimą supti. Aurė ant kalbos. Marytė, gal grįžkime miškan? Ne. Traukite sukdami dešinin. Jie pradės mus vytis ir malūną praeis nieko nepastebėję. Niekada nebūčiau taip sugalvojus. Būčiau bėgus prie malūno kvaiša. O dabar? Dabar kaip tik reikės eiti prie malūno. Visą jaunimą tu. Nuvesi mūsų būrin. Aik aplink ežerų, senuoju keliu negalėti, girdi? Mikai, mes imsim gintis už kalvos. Už mūsų pečių bus ežeras. Marytė, žaisi su tavim. Aik, aš tau įsakau. Николай! Николай!
kurgi Marytė? Kur Mykolas? Kur Jonas? Draugė Aleksai, štai žmonės, kuris atsintė Marytę. Kas Marytėj? Но это совалось, Медемир, да? Я вашами. Elena, bėk greičiau. Greičiau. Žiūrėk, mūsų supa. Nepasakysiu. Nieko nepasakysiu. Tylėsiu. Mane juk jie visi tardė. Išklausinėjo. Aš vis tiek neturiu. Ką sakyti neturiu. Aš netardyti atėjau. Aš ne vokietis. Nepažįstamas. Atėjau suraminti tave tą dieną, kai jau baigėsi paskutinėsius tavo valandus. Nepasiduoki nusiminimui kūdikį. Jie degino tavo rankas. Bažnyčioje moteris verkia ir meldžiasi už tave. Pasakyk man, kasgi įkvėpė tau tą tvirtybę, kurios ne šventieji ne visi užteko prieš mirtį, sakau gi tau, ne visi. Kada mane jie kankina per tardymus, kada jie mane kankina ir tardo, man rodusi, kad tūkstančiai tokių neraštingų mergaičių, kokia aš buvau. Man šaukė tylėk, tylėk. Ir aš tyliu. Ir vis tylėsiu. Ir gal mano tylėjimas bus išgirstas pergalės dieną. Dukrelė, apie kokį pergalę kalbėčionai? Rusiai išvakarės į mirties? Apie tą, kurie ateis. Priblauskausi prie žemės. Ir jei tamsta turi širdį, tamsta iškirsi, kur jie ir visai arti. Aš girdžiu.
Girdžiu. Būsi atvira. Zišvaikt? Užkėtėjusi. Aš tamstai sakiau. Kad tamsta visiškai nenautingai, tik tai laiką sugaiši. Nenautingai. Lietuva. Išlaisvinta jie mano Lietuva.